Džiugu tai, kad laimingą žvejybos reikmenų kepuraitį dovanų gavau. Su šitom kepuraitėm žuvys visos mūsų. Nu ką, galim pasižiūrėti, ką mes čia įsigijom. Atsibodo karpiukus gaudyt. Sakau, reikia mašinai turėti komplektuką. Ta, kur virpa, reikia virpinti. Tai pradėkim nuo to, kad su šituo avižadrebiu neturiu jokio supročio. Tai kas man labai patinka žvejybos reikmenyse, kad ten chebra dirba profesionalai, pasakiau, kad turiu tokį ir tokį biudžetą, man reikia avižadrebiui komplektuko, nuo iki, tai no problem. Tai pradėkim nuo kotuko, Crazy Fish Optimus, nežinau. Pačiupinėjau, atrodo viskas gražu, smagu, davė kelis variantus pasirinkti, tai iš karto vieną variantą atmečiau dėl to, kad nepatiko rankina, o čia toks smagus kotukas, tai pasižiūrėsim, išbandysim. Čia, žinai, sako, nusiimkit plėvelę, nes po to pardavinėjat kaip naują panaudoja, tai visi žvejai, kai nusipirkit daiktą, nepamirškit plėvelę nusiimti, ypač karpinės meškerės būna, tai mes tą ir padarėm. Aišku, prie kotelio reikalinga ir ritelė, taigi imam pasiūlę tūkstantinę ritukę, šitom ir nereikia 14 000 avižadrebio kotelėm. Tai o mažos, mielos, dailios ritelės. Aišku, reikia, norint pagauti žuvį, tai reikia turėti ir visokių kirmėliukų ir avižukių. Davė irgi komplektukas, skaudu komplektuką, kad kaip pradedančiajam turėčiau visiems gyvenimo atvejam. Tai visokių kirmėlukų ir visokių kitokių babaikukų. O į ritukę reikia valo, ne? Sakė, pats geriausias, tobuliausias, apvaliausias ir slidžiausias. Tai pabandysim, nebandėm, bet nepabandys nesužinosim. Taigi va tokį va valiuką mes naudosim. Jeigu man rekomendavo rimti vyrai, tai rekomenduoju ir aš. Nu, po mano karpinių valų, karpinių meškerių, tai čia biškį yra reikalų. Kilputės mažos, valo plonis, valas plonas, storas plonas. Labai plonas. Bus reikalų. Valas stoja gražiai į savo vietą, ritukė dirba kaip priklauso. Avižėlės. Įvairių svorių yra, lengvesnių ir sunkesnių ir ryškesnių, tai visiems gyvenimo atvejam. Ir rekomenduojama turėti tikrai ne po vieną, kadangi, kiek girdėjau, šitas būdas mėgsta pasiimti šitas. Tai žolė, tai akmuo, tai vilkas. Žodžiu, avižėlių turėkit rezervą. Kadangi vanduo sudrumstas, pasižiūrėsim, kaip čia bus. Galiukas virpa gerai. O dabar noras pagauti kažką. Kažin kaip tas užmetimas po TX7 Shimano karpinio koto. Viskas normaliai. Žuvytė seka iš paskos, vadinasi viskas gerai. Tuoj bus BUM! Reikia vieną pagauti. Aš
čia noriu biškį. Kas yra, kad labai malonu, kad kiekvienas barkšt jaučiasi. Žinai, po karpinės, karpis kaip važiuoja, taip išvažiuoja. O čia tai biškį reikalai. O, pirmas mano sugautas žuvelio. Ai! Tai kaip čia dabar suprast, pirmas pabėgęs žuveliokas. Bet buvo barkšt, tarkšt ir buvo pirmas. Liuks. Vėl vat permes tenai toliau. Tai švelniai nesas. Nu, nuleisk ant dugno visiškai. Ir įtem valiuką, pabiškį ten. Valai ten. Pabiškį, tuk ir atleisk. Tuk, nedaužyk dugno. Kibimas tau. Nu, matai? Jautei, ne, kaip ir galiuką davė. Dabar į ten galiuką ir tuk. Ir nekiauk neškirės, o tik iš šono čia. Drabinau ir pridrabinau kapkalę per nagus, tai o tai buvo. O taip, nemelavo žvejybos reikmenys, va ir kepurukas laimingas, sakė, su laimingu kepuruku visada bus. Tai va ir buvo. Nu visai įdomu ir viena meškerukė ir važiuojam. Čia, kaip sakė, būna kartais viršuj besileidžiant kalą, tai taip ir buvo. Bet čia man drabint reikia išmokti, ba. Čia žolė turbūt. O, kokia yra. Su trumpais pirštais tas drabinimas sudėtinga, žiūriu. Va. Vienas po... Eik, tu va tik pradeda filmuoti ir pabėga. Rankos nedreba nuo to drebinimo viso. Metu tuo vižadrebį Matas atėmė spiningėlį, sako viskas. Va, sako, dabar imk šitą kotą savo spininginį ir dirbk su šito, o sako, aš drebinsiu. Viskas. Tik nusipirk gerą daiktą ir iš karto atima. Viskas, važiuosi atgal į žvejybos reikmenis. Emocijų pilna. Atsargiai, Matai, metu. Ypač kai vėjo nėra, tai išvis faina. O, pažiūrėk, kas daros, vėl traukia. Atkibimas taip, atmetimas taip kibimas. Viskas, kada varžybos, kažin kokio žadrebio vėrau. Gal tai šiandien vėl? Bus ar nebus? Bus. Pavirpinom, žiūrėk. Kepcinės visas, o tau yra. Kaip galiukas virpa. Monstras pareina į krantą. Sakykit, ką norit, galiu pasakyti taip. Kiekvienas automobilį turi žvejys turėti. Jeigu norit numalšinti kirminiuką, kas liečia su žvejyba, tai tikrai numalšinsit. Gerai praleistas laikas gamtoje. Viskas super, man patiko.